dar kartelį sukeišį jūsų kanalą. Mano vardas yra Beata ir sveiki atvykę į dar vieną naują makiažo filmuką. Šio makiažo, kuris aš tikiuosi, kad jums patiks. Aš jį pasidariau naudodamasi šioje Juvia's Place paletėje esančiomis spalvomis, tai yra jų V-Juice paletė, kurią, kaip sakant, aš ilgokai užtrukau, kol įsigijau, bet pagaliau jinai mano rankose, tai yra naujausia šitos firmos paletė mano kolekcijoje, jau turite mano apžvalgą šitos paletės ir kągi, žinoma, panaudojau ne vieną spalvą šiam makiažui šitos paletės, bet idėja buvo, ar mano noras toks buvo, panaudoti mano mėgstamiausią spalvą iš šitos paletės. Gal kas nors iš jūsų būtų norėjęs, kad būčiau panaudojusi žalią spalvą, parašykite man komentaruose ir žinoma, aš galiu nufilmuoti jums kitą makiažą su šita palete, bet aš norėjau panaudoti šią spalvą, kuri galbūt žiūrint per kamerą, pavyzdžiui, ar nuotraukose, netrodo labai įspūdinga, bet iš tiesų tai yra labai graži spalva, labai tokia įdomi spalva, pavadinkime taip, nes paletėje jinai atrodo kaip balta, pavadinkime taip, ar ne, bet ant akių, tai yra šešėliai, kurie yra ant mano judančio voko, spalva, kurie yra ant mano judančio voko, tai šita spalva yra tokia kaip ir violetinė, tikrai labai įdomi ir graži spalva ir kągi, jeigu jums būtų įdomu sužinoti, pamatyti, kaip aš pasidariau šitą makiažą, tai žinoma, pasilikite su manimi ir tiesa, jeigu jį atkursite naudodamiesi ar šią paletę ar savo turimais šešėliais, tai būtinai pasidalinkite su manimi savo nuotraukomis arba filmukais. Ir kągi, pradės. Thank you.